Ačiū suteikti žodį. Mano pranešimo tema apie šventvagystės recepciją Europoje. Tai buvo sumanyta, bet galima pažiūrėti ir šiek tiek plačiau. Man atleisit už tai, kad truputį kai kur pasaulyje liepsime. Fenomenologiniu požiūriu šventa yra tai, kas šventa. Laicistinė, postreliginga visuomenė nori diskutuoti ir pati nutarti, ar sulaukti viešo patvirtinimo, kad yra šventų dalykų, iš kurių nėra šaipytis, o tie, kas viešai pasišaipo ir įžeidžia daugumos jausmus, tarkime, turėtų atgailauti arba priimti bausmę. Čia reikėtų atsižvelgti į istorinį sąlygotumą. Modernusis vakarų pasaulis ir komunizmą kuriantis rytų regionai, ar kūrė regionai, neįgė šventus dalykus religijose, leido ir net skatino šaipytis iš tikintiesiams svarbių dalykų. Valstybės ir bažnyčios atskirimo principas suvoktas kaip religijos išstumimas iš viešosios erdvės. Neatsitiktinai, kai kompensacija susiformuoja religijotros mokyklos, kurių dėmesio centre šventybės fenomenas. 20 amžiaus pabaigoje situacija ima keistis. Islamas, budizmas, naujieji judėjimai pasidaro matomi, žygiuoja, vaikšta, demonstruojasi Europos miestuose, sakykime. Atkreipiamas dėmesys mokslo pasaulyje, teisės sferoje, kad religinės bendruomenės yra prigimtinės demokratijos išėjos, o religinės institucijos ir jų teisės aktai, jų raštai ir taip pat teisės kodeksai yra žymiai senesni už valstybės, kurios joms bando primesti savo įstatymą pirmenybę. Tas tai susivokta, kad religijos iš esmės yra etiškumo nešėjos. Ir kai religijos moko savo tiesų, valstybė negali, neturi teisės pasakyti, kad tos tiesos netikros. Štai kame yra valstybės ir bažnyčios atskirimas, ar tiksliau atskirumas, kaip rodo Europos Sąjungos valstybės ir bažnyčios, tiksliau valstybės ir religinių bendrijų, santykio tyrėjų konsorciumo nariai, kurie susirenka kasmet viename iš Europos Sąjungos miestų ir perinėja visų šitų dalykų dinamiką. Na, iš tikrųjų, jeigu pasakysiu savo pranešimo tikslą, tai jūs sakysite, kad čia viskas aišku ir nėra ką toliau įkalbėti. Vis dėlto, mano tai, ką noriu pasakyti per šitas trumpas čia suteiktas minutes, tai būtų vienas dalykas, kad vakarų civilizacija ima suvokti save kaip šventvagišką kitų kultūrų atžvilgių, vis labiau ir labiau, ir tas įvairiais būdais yra įtvirtina. Taip pat reflektuojama šventvagystė, bandant ją apibrėžti, sukonkretinti, atrasti tam tikrus standartus, kurie leistų šventvagiškumą konkrečiau apibrėžti. Na, pirmiausia, prieš konkrečias religijas. Čia Europos Sąjungos erdvėje turime daugybę pavyzdžių ir net jau mūsų lietuviškame sociume atsirado ryškių pavyzdžių netikėtai. Nors ilgą laiką Lietuvai, na, sakykime, iš to Europos Sąjungos valstybės ir religijų tyrėjų konsorcijų perspektyvos, Lietuva atrodo kaip visiškai ramus kraštas, kuriame nebuvo vienas kitas kreipimasis į teismą dėl kokios nors religijos išpažinėjų teisių pažeidimo ir Amerikos valstybių, kaip žinote, diplomatai seka religijos laisvės reikalus visame pasaulyje ir rašo kasmetinės ataskaitas, raportus, kuriuose Lietuva dažniausiai būdavo pagiriama šis aspektas. Taip pat, įdomus aspektai gali būti išvelgiant mūsų kultūros, vakarų civilizacijos šventvagiškumą prieš gamtą, taip pat prieš žmogų ir taip pat kaip atskira tema šventvagiškumas prieš moterį. Ir na, čia
gana daug yra įvairių šaltinių. Leiskit man atkreipti dėmesį į šitą judėjimo ištakas arba tuos reiškinius, kuriuos nors tų apraiškų tikriausiai yra buvę daug daugiau, bet atkreipsiu dėmesį tik tai vieną į kitą iš jų. Štai 20 amžiaus paskutinėme dešimtmetyje Jonas Paulius II, lankydamasis Afrikoje, sako viešai, saugokite savo etninę kultūrą kaip savo akies vyzdį, nes joje yra jūsų gyvybė. Atkreipkit dėmesį, kad kaip tai yra skirtinga nuo jų šimtmečius krikščionių praktikuotų principų. Netrukus aš savo akimis mačiau ir atkreipiau dėmesį, kad įvairūs, sakykime, Amerikos krikščioniški universitetai, privatus ir kiti, nes, na, kaip žinote, tam tikras religinis fundamentalizmas gali būti išžvelgtas. Kai kurie iš jų, tarkim, konkrečiai mačiau vieną Pranciškonų universitetą, pagrindinis universiteto moto, kuris kiekvienam naujam studentui yra įteikiamas tam tikro pavidalo, kaip pagrindinė universiteto idėja, nežinau kaip pasakyti, su kuria pasitinkamas kiekvienas studentas. Ir ten sakoma taip, na čia mano laisvas atvirtimas. Prieš žengdamas ant naujos žemės, pažodžiui būtų prieš dėdamas koją ant naujos žemės, nusiauk batus, nes šita žemė yra šventa. Ir Dievas jau čia buvo prieš tavo atvyksta. Ir, na, tai taip pat norėčiau atkreipti dėmesį į mano supratimu, patį gryniausią ir mano supratimu tobuliausią šventvagystės koncepcinį apibrėžimą ir išaiškinimą, kuris yra pateiktas Alfonso Lingio lietuvio, profesoriaujančio Amerikoje, Alfonso Lingio knygoje Pavojingos emocijos, kuris savo knygą jis pradeda aprašydamas Tepito Ote Henua Saru, originaliai pasaulio centras. Vakariečiai tą atradus, tai buvo pavadinta Velykų sala. Ir nežinau, aš net nepaskaičiau tos istorijos, jeigu visi pakeltume rankas ir sakytume, kad skaitėm šitą knygą. Na, turbūt daug kas girdėjo apie knygą Gulago archipelagas, tai siaubinga knyga mūsų pradimu. Velykų salos gyventojų istorija yra taip įsigilinus ir įsijautus, yra siaubingiausia, ką galima sugalvoti ir ką žmonės gali patirti. Na, neįmanoma čia trumpai papasakoti visos istorijos, bet pirmiausia, salos gyventojai kasmet pasiskubydavo jiems šventą statulą, kuri, aišku, ateivių, kurios buvo visos išniekintos ir galiausiai 19 amžiuje buvo visos nugriautos, nors tam reikėjo didelių pastangų. Tai čia toksai akivaizdus šitų žmonių religijos, kultūros, tapatumo nepaisimas. Šie žmonės turėjo pusiau pavietinį, pusiau geografinį raštą Rolgo Rango, kuriuo rašė knygas, turėjo savo kultūrą, visą tai buvo galima sakyti, absoliučiai sunaikinti, jų raštai sudeginti, tai žmonės buvo naikinti, gaudyti, jos skriaudė visi kas tik tai norėjo, pavyzdžiui, kapitonas Kukas atvykęs pasitiktinas nušovė vieną iš čia būvių, kiti, pavyzdžiui, nušauna įdėti tą čia būvių, kuris paliečia kuprinę atvykėlio, to žmonės gaudydavo, bandydavo išsivežti dešimtimis, prisigaudydavo kokie ruoniai medžiotojai moterų, paskui kai tik jas atrišdavo, visos iššaukdavo į vandenį ir nuskesdavo, vyriai jas net iššaudydavo. Žodžiu, galiausiai vežimas privartiniams darbams yra tos kultūros niokojimas neįtikėtinas. Literatūros Rėlgalas prašė knygą apie tą salą, kuri savo laiku, 20 amžiaus, dar nepasakysiu, kad 20-metyje ta knyga buvo išleista, bet aš prisimenu, kad tai buvo laikoma kaip domėjimosi kultūromis, jautrumo, kitos civilizacijos pavyzdys, ta knyga buvo laikoma labai pažangė. Alfonso Lingis teigia, kad turo gerdavo knyga yra siaubinga, barbariška,
nes jisai grindžia savo teoriją nuostatą, kad izoliuota kultūra visada patiria nuosmukį, kad Velykų salos gyventojai buvo nusmukę, žlugę, o ta kultūra, kuri buvo jų sukurta, kad jinai buvo perimta kažkokiu būdu iš Peru, Egipto, Graikijos, Indijos ar Kinijos, kadangi jie išvelgė ant tokių komponentų, kurie tai primintų. Raštas, įdomi istorija, citatas neiššifruojamas, didžioji dalis artefaktų, didžioji dalis knygų, kurios buvo rašytos, kad nebuvo lentelių sunaikintos, nedideli fragmentai pasigrobti Paryžiaus, Romos muziejų ir Vitražo muziejus turi šį kampą iššifruoti nebeįmanoma, nes didžioji dalis sunaikinta. Įdomu tai, kad 1770 metais Ispanija privertė čia būdų savo raštu pasirašyti Karoliui Trečiajam skirtą ispanišką tekstą, kuriame prašoma, kad salą aneksuotų Ispaniją. Ir, na, aš skyriau trupučiu daugiau dėmesio šitai istorijai, norėdamas, nes man atrodo, kad tai iš tiesų yra tobuliausias vakarų civilizacijos šventiškumo prieš kitas pasaulio kultūras pavyzdys. Ir pereinam prie tolimesnių temų. Na, aš manyčiau, kad yra geras ženklas ta bendra vakarų civilizacijos savikritiškumo nuostata, kuri leidžia atsisakyti savo centristinės pozicijos ir jautriau pažvelgti į kitas kultūras, į kitas religijas ir panašiai. Sakykime, gana plačiai nuskambėjęs ir diskutuotas Canterbury'o arkivyskupo Jungtinėj Karalystėj kvietimas, pasiūlymas ir kvietimas atsižvelgti šariato teisės nuostatas, kada svarstamos bylos susijusios su musulmonų atliktomis nusikalstamomis veikomis iš Britų įstatymus. Ir, na, iš karto kilo didžiulė reakcija, kad negalima atsitraukti nuo demokratijos, nuo žmogaus teisų pasiekimų, kad negali to pačioj šalyje egzistuoti dvigubi standartai, bet, na, tos diskusijos šiuo metu yra kaip ir nurimusios, tačiau man atrodo, kad pats simbolinis veiksmas, tai ką Canterbury arkivyskupas pasiūlė, iš tikrųjų stipriai peržengė simboliškai paties konkretaus pasiūlymo ribas, nes pasiūlyta kitaip pažvelgti pripažinti religinių bendruomenių moralinių, dorovinių, paprotinių normų tam tikrą pirmenybę arba prigimtinę vertę ir kartu vidinę tų žmonių moralinę ir dvasinę dispoziciją iškelti aukščiau rašytinių normų, net jeigu jos yra visuotinai pripažintos demokratinėme pasaulyje. Tai, na, nesigilinant į tai, galime kalbėti apie esminius pokyčius, kuriuos mes išvelgėme per šitos dalykus. Šventvagiškumas prieš gamtą. Kardinolas Ratzingeris, dabartinis popiežius, aiškindamas žmogaus santykį su gamta, pavartojo savo tet-a-tet, veidas į veidą ir pavaizdžiu atkreipė dėmesį, kad neužtenka į gamtą žvelgti kaip į išganimo istorijos formą ir ją eksploatuoti, tiesiog eksploatuoti gamtą ir iš esmės išreiškė mintį apie gamtos šventumą ir tai, kad santykis veidas į veidą reiškia patį artimiausią, intimiausią santykį su kita būtybe, su kitokybe, su kitu asmeniu
ir pavartota tarp asmeniško santykį išreiškia tą sąvoką, kad iš tiesų žygia visiškai naują požiūrį ir man atrodo, žurnalistai tą praleido ausis, tas populiarioje spaudoje nebuvo reflektuota, bet iš tikrųjų ekologinės krizės akivaizdoje iš tiesų galima tai reikėtų labiau atkreipti dėmesį, nes vakarietiška civilizacija, tai galima rezumuoti, yra šventvagiška gamtos atžvilgiu. Žmogus iš romėnų teisės mums ateina to šventojo žmogaus, sakė, sakiau, žmogus prancūziškai ir kitose kalbose turi tam tikrą pasmeškumą, gali reikšti tai ir šventumą, bet kartu ir pasmerkimą, prakeiksmą. Tai, na, gal vis dėlto, nors dabar mokslinėje literatūroje, kiek svarstomas šventumo ir šventvagiškumo klausimas, išties dažnai nukrypsta dėmesys į žmogaus asmenį, sakykime, Metafilosofijos žurnalas, kuris ypatingai įvertinamas filosofų draugijai, svarsto šitas problemas, George Agamben, skaičiau Kornan straipsnį, kuriame šitą pagarbą žmogui susijęmo su feministinė problematika. Tačiau norėčiau atkreipti dėmesį ir į mūsų konkrečius mūsų šalyje yra aplinkui vystančius šventvagystės fenomenus, kurie, man atrodo, yra pakankamai reflektuojami ir dar labai įvairiai. Na, manau, visi puikiausiai žino, kad šventvagystė pirmiausia istoriškai iš Egipto, sakykime, reikštų pašvęsto dievams skirto maisto suvalgymą, tiesiog šventų objektų pasisavinimą, naikinimą. Sakykime, Lietuvoje galėtume atkreipti dėmesį, kad visiškai neatkreiptas dėmesys į tai, kad kaip remiantas policijos tyrėjų paskelbta viešą informaciją, galima manyti, kad kai kurios bažnyčios, pavyzdžiui, Labanoro bažnyčia buvo patekta, siekiant paslėpti į paveikslų vagystę ir kitų meninių vertybių. Ir tai galima manyti, kad tokių įvykių, tokių atvejų yra labai daug ir paieškoja prastumėme visokiausiuose meno kūriniuose ir literatūroje. Galbūt ir šitame kontekste galbūt kurioziškai atrodo atvejis, kada režisieriaus Kastelučio spektaklis buvo užsipultas kaip šventvagiškas, nors iš tikrųjų remiantis šitos srities ekspertų ir teologų, ir teisininkų požiūrių, remiantis įvairių Europos Sąjungos šalių baudžiamųjų kodeksų analizę, galima pastebėti. Na, sakykime, vakaruose yra Vokietijoje, Jungtinėje karalystėje, Prancūzijoje. Yra dešimtis atvejų, kada žmogus, pažiūrėjęs, tarkime, teatre pasižiūrėjęs premjerą, pasipiktina dėl kažkokių teiginių susijusių su religija, jo tikėjimu ir kreipiasi į teismą. Čia antra praktika yra ta, kad turėtų būti tokiais atvejais nurodyta, ar buvo pasišaipyta iš tikėjimo tiesos, konkrečiai iš kokios tikėjimo tiesos buvo pasišaipyta išsityčiota, ar iš tai religijai svarbaus asmens, galbūt iš institucijos, iš tam tikros bendruomenės. Ir nekonkretizuojant šitų dalykų, negalima kalbėti apie kokią nors administracinę ar baudžiamąją atsakomybę. Tuo tarpu daugeliu atveju skandaluose, kurie yra susiję su tikinčiųjų jausmais, mes matome būtent šitą neapibrėžtumą, kad yra visiškai nepaisoma Europos Sąjungos ekspertų rekomendacijų, atkreipti dėmesį į tai, ar yra konkretus nusikalstamas
įžeidžiančios, papiktinančios veikos turinys. Tai, sakykime, ne, labai atsiprašau, kad jau viršinė taip nevita, bet, sakykime, maištaujančių katyčių atveju garsusis Diakonas Kurajevas komentuodamas, kuris yra autoritetas Rusijos ortodoksų bažnyčioje, jisai pasakė, kad atkreipkite dėmesį, kad net pačiai žiauriausiais ir rūsčiausiais Ivano Rūsčiojo laikais buvo viena diena metuose, kada moteris galėjo persirengti vyro drabužiais ir likti nenubausta, vyras galėjo apsirengti moteriškais drabužiais ir būti nenubaustas, neužmuštas. Buvo galima pasišaipyti iš ponų, iš pareigų, iš ko taip pat ir iš kunigų, ir tai buvo maslinca, užgavėnės. Tos merginos, iš esmės per užgavėnės, persirengusios su kaukėmis pašaukinėjo bažnyčią cerkvėje ir kuravimo sąlygą. Jo nuomonė, tiesiog tos cerkvės prasinkai turėjo jas pasikviesti, pavaišinti jas vynais, išgerti arbatos ir pasikviesti. Tačiau kokie buvo reakcija. Na, sakykime, lietuviškoje erdvėje, nesena publikacija prieš vieną kunigą, kuris apkaltintas pedofilija. Iš esmės, tokiu atveju iš žmogaus yra atimamas šventumas. Ta prasme, kad bet kuris vyras, jeigu bus viešai apkaltintas pedofilija, niekada negalės šitos dėmesio nusiplauti. Viskas yra tas pats, kas apiplėšė ir, sakyčiau, tai yra tobulas šventvagystės pavyzdys, nes praktiškai tikinčiųjų bendruomenė, kurie tą žmogų gerbė, jie yra apiplėšimo, iš jų yra atėmamas dvasininkas, kurio jie tikėjo, kad jie tai gerbė. Na, čia vertinimų gali būti įvairių, tiesiog norėjau atkreipti dėmesį į šitą fenomeną. Ir kadangi laikas yra trumpas, tai manau, kad turiu baigti, tiksliau pasistengsiu rezumuoti tai būt raštu ir sudėkingas jums klausimas. Ačiū už šitą labai diskusinį ir problemišką pranešimą, kuris iš tikrųjų kelia labai daug klausimų, bent jau diskusinio klausimų ir noro diskutuoti. Taip, prašau klausimus. Aš labai trumpą pastabą jūsų nuostabiai atskleistame kontekste, ypač Velykų salos, kaip metonimiškai visų tų vadinamų pirmykščių primityvių tautų. Norėčiau šitam kontekste pagerbti mūsų protėvius, kurie šitaip gindamėsi nuo išniekinimo buvo priversti užmušti Brunoną ir Adalbert. Ir tiesą sakant, ten labai aiškus kontekstai, nes jie ten buvo apie tuos prūsus ir lietuvius, kalbam atvirai, kad tai labai geraširdiški, svetingi žmonės, kaip niekam neleidžia įžengti į jų šventas giraitės, nes mano, kad krikščionys ten įžengęs, jas išniekina. Nu, nereikėjo ir lysti, tiesą sakant, ir didžiuoja savo protėvis, kurie 200 metų sugebėjo ginti nuo šių. Kas pasako, kad tai yra šventa šiuolaikinė visuomenė tavo manimo ir iš viso, ar tokioje, kaip dabartinė mūsų visuomenė mes galime kalbėti apskritai apie šventvagystę, nes, man atrodo, nebėra tokio tiesos monopolio, kuris galėtų sakyti, kad yra kažkas vienas šventas, ar ne, ir kaip tokio kontekste iš tikrųjų galima. Aš čia remiuosi tais pagrindais fenomenologiniais, kada jeigu jo žmonių, na, šventai yra tai, kas šventa. Fenomenologijai tai paaiškia, jau kažkam tai yra šventa, reiškia, tai yra šventa. Demokratinių požiūrį mes tą būtinai turime diskutuoti ir kalbėtis. Sakykime, Mahometo atvaizdas ir jo karikatūrizavimas. Pavyzdžiui, vakariečiai parodė gražų pavyzdį. Džonas Lenonas nupaišė, viešai paskelbėmas tą karikatūrą, kurią visi žino Jėzus Kristus ant kryžiaus, o pačiai pradėjo šlepetis. Ar buvo reakcija? Nebuvo jokios reakcijos. Na, tokių pavyzdžių, aš manyčiau, kad vakarų civilizacija rodė gražų pavyzdį, šaipydamas iš savo, tam tikrų, pasakyti, bet tam tikrose ribose. Na, dabar aš manyčiau, kad mes, aš į tą ir norėjau atkreipti dėmesį, kad šiandien mes esame pasmerkti, priminsti apie tai kalbėtis, diskutuoti, aiškintis ribas,
nes daugybė žmonių turi nesuvokti. Kasperučio spektaklio atveju, aš šitą atveju vadinu kuriozišku, nes pasipiktinimą pradėjo reikšti, mitinguoti, grasinti. Kalba ėjo net apie teatro užminavimą, čia kraštutinės smurto formos, žudyti negalbūt žmonės, baisu ir pakartoti. Dėl ko niekas iš tų žmonių to spektaklio nematė, nežinodami apie ką kalba, pradėjo, nenoriu plėsti šitą temą, bet tai yra kalbėtas, kad reikia ieškoti daugiau šventumo kriterijų, aiškiau apibrėžti, kas yra šventvagystė ir pastebėti, kada iš tikrųjų tos šventvagystės vyksta. Nesuguoti emocijų tais atvejais, tada iš tikrųjų nėra. Tai jeigu aš teisingai supratau, jūs tiesiog norit tą šventumą ir šventvagystę savo, kai suteikti tam tikrą teisinį pagrindą. Ar tai galbūt jau yra teisinė kategorija? Taip. Ar tai jūs mano, kad tik moralinė kategorija yra? Ne. Kultūrinė, tarkim. Vakarų šalyse, tikriausiai visų šalių baudžiamosiuose kodeksuose yra numatyta baudžiamoji atsakomybė už, tarkim, religinių pareigų sutrukdymą, už nepagarbą tam tikroms religinėms apeigoms, pavyzdžiui, laidotuvėms, mirusiojo kūnų išniekime ir taip toliau. Tai dalykai yra laikomi kriminaliniais nusikaltimais ir tai yra tam tikras pagrindas. Tačiau daugeliu atveju visuomenė suvokia, tarkime, skirtumą, kad, tarkime, sutrikdyti religinės apeigas, pavyzdžiui, katalikiškas mišes. Yra vienas dalykas, ir ateiti į bažnyčią ir pašokinėti, padainuoti, tuomet, kai mišės nevyksta. Teisinių požiūrių yra visiškai kitas dalykas. Vėl šventvagystė. Klasikiniai atvejai yra, sakykime, aš atminties tiksliai nepasakysiu, bet galbūt įsitimis, kas buvo užsimedęs, Brazilijoje buvo jėzuitas kunigas, kuris čia gada senai vykusi istorija, bet jau atsispindėjo literatūrą. Jisai su savo mokine, ne, su vienuolė, jie pabėgo, pasislėpė, žinodami, kad jiems grėsė mirties bausmė, nes dvasininkų, kaip čia pasakyti, tai buvo laikoma didžiausios, aukščiausio rango papiktinimo, po pačių ir kriminalinių nusikaltimų. Ir jie pasislėpė, apsimetė kitais asmenimis, įsteigė mokyklą ir mokino vaikus. Labai įdomi dramatiška istorija, tai didelė baigėsi. Tai atpažinti bausti. Tai, na, mano tokia būtų pozicija, kad tam tikras teisinis aiškumas čia taip pat yra reikalingas. Ir tarp to teisinio ir moralinio gali būti labai didelis skirtumas. Tai kaip čia dabar iš vienos pusės yra tas moralinis šventumo supratimas arba tam tikra religinė tradicija, iš kitos pusės teisinė, apskritai įmanoma tos du kažkaip suderinti. Ypač kaip turime su daug moralių šventumo, ne su viena kažkokia. Na, padovėlis atsakymas būtų, kad teisė su morale neturi nieko bendro. Tai yra atskiras sritis, kiekvienai šių turi savo metodus atskiras sritis. Aš manyčiau, dažas suramžiu tą poziciją, kad šiuolaikinio įstatymų leidybą turėtų lėmtis žmonių valia, tam tikrų konsensų, ir manau, kad tai yra įmanoma pasiekti. Ir dalis mano išsilavinimo yra edukologinis, tai aš tiesiog mano pareiga yra tikėti, kad švietimas gali pozityviai keisti visuomenę. Taigi, aš ir nekalbėčiau čia, jeigu manyčiau, kad nieko negalima pakeisti. Iš kitos pusės, mano pozicija iš fenomenologinio taško, kad yra šventi dalykai. Galbūt tai nėra tokio religinio lyderio pranašo, atleisti tam, kas mano, kad tai atvaizdo šventumas. Tai yra visai kas kita. Bet, na ir iš mano pranešimo jūs galėtų suprasti, kokios mano pagrindinės mintys, žmogus, gamta. Tai, jeigu atsakiau iš tą klausimą. Tai, matai, kad
platformos tokia atveju paikokas, jeigu kitie šventumai prieštraujantas, tam mes susidurėjom, tokiam musulmonų, tokiam galėtų būti šventagystę vaizduoti kokią nors tenais, ką nors, tos ne. Na, čia nebūtinai ten musulmonai, bet vienos religijos požiūrio, kitos religijos kažkas yra, žiūrėjau, tartuojama kaip šventa kažkas. Esi man pradėsti, pavyzdžiui, islamas draudžia vaizduoti asmenis, kas jos yra šventlaikiška. Krikščioniška tradicija, kurie prasidėjo bažnyčios šimtmečiai, paveikslai, ikonos. Tačiau ar jūs girdėjote, kad kiltų konfliktas, kad musulmonai pradėtų karus konfliktuoti būtent dėl to, kad krikščionys vaizduoja atvaizdus? Ne. Šitie dalykai vėl pasiteisina tas fenomenologų pastebėjimas, kad žmonės turintys šventybės pojūtį, šventumo jausmą, nesvarbu kokie religijai, tai atpažins iš kitose religijose. Iš to konflikto nėra buvę atvirkščiai. Patys krikščionys pradėjo, kas buvo ikonoklastai. Patys įnaikino savo paveikslus. Tai yra fantastika. Ir spėjo, kad ne vienas iš tų, kas protestavo prieš kastelučių, jie net nežinojo tos sąvokos, ką reiškia ikonoklastai. Ne, tai taip. Ir kelių paklausiu, sako, kas buvo, kas tai vėl ką sakau, elementarių istorinių žinių neturėjimas, elementarių religijotinių dalykų nežinojimas, galimos atrodo kažkokie. Bet yra greunami, pavyzdžiui, greunamos budistinės statulos laikinami, kad ir tie patys krikščionas, taigi jie šitie angistadotai, Amerikoje, kad yra Velykų saloje, jie ėjo su savo religiniu įsitikinimu, savo samprata, kas yra šventa ir naikino tai, kas jiems atrodė pasibaisėtina. Taip pat yra tas pavyzdys, kurį vardėjo Dainius dėl lietuviškų šventų geraičių. Tai jie susidūrė dvi skirtingos šventybės kultūros tradicijos ir vyko susidūrimas visabaigėsi. Aš manyčiau, jeigu leistų, čia reiktų įvesti dar vieną matmenį, ne visai religijotišką. Iš tikrųjų, dar išdarė semiotiškai kalbėti. Žmogaus tapatybė arba žmonių, tarkim, psichologiškai labiau žmogaus orumas turi tam tikrų ženklų išorinių. Ir iš tikrųjų, čia yra žmonių tarpusavio santykiai, ne tik religijų tarpusavio santykiai, bet žmonių tarpusavio santykiai. Jeigu aš niekinu tai, kas tau brangu, tai savaime yra paniekinima žmogaus žmogui. Ir tai tas, kas brangu, tik atskiriu atveju gali būti religinis. Man reikia, jis visai net nebūtinai, jis turi būti religinis. Aš dar norėčiau, aš turbūt užtipau ant to posakio, kas susidūrė dvi šventybės sampratos. Jeigu žvelgiant iš kokios nors sociologinės perspektyvos, gal ir taip. Tada monologiškai negalim su to sutikti. Tada turėtumėm ieškoti kažkokio kito paaiškinimo, sakykime, kad įvyko neatpažinimas. Arba kad, sakykime, vakarų Europos ekspansija buvo anaiptol nereliginio pobūdžio pasimėti. Vokiečių kareiviai su užrašais Gottmitins savo svečių. Ar jie eina krikštį, jie eina papasakoti katekizmo tiesų? Ne, visiškai. Tai, kad yra pasidengiama religiniais motyvais, tai dar nieko nepasako. Ir, sakykime, kryžiuočio ekspansija, na, kaip Gintaras Berezevičius buvo rašęs jau, ta Europa, ta paaugliška, jauna krikščionybė buvo tiek pritvinkusi tos energijos lėsas, ir jų ekspansijos dalė buvo tokia didelė, kad prarijo abie Amerikas ir buvo nesužiksėjęs. Lietuva su savo autentiška kultūra nelabai galėjo tikėtis išlikti, to labiau, kad krikščionybė spaudė iš abiejų pusių. Na, karingoji krikščionybė, kareivių nešama krikščionybė, na, čia dabar ne mūsų tema, ne abejo visi, man turi. Atsiprašau, su mažai
išlyga ne mūsų dėl to, kad tas ginčas ir Lietuvos kristinizacija tęsiasi iki šiol, Lietuvos kultūroje tas labai ryšku. Iš tikrųjų, tai nėra pasibaigę, tarkim, santykiai su Brunonu ir Adalbertu iki šiol yra ženklus, jo iš esmės jis veikia mūsų realybę socialinę įsitikimą. Ir tos proginės monetos išleidimas, valsininko užmušimo progai paminėti iš tiesų skambėti prasmiškai. Tai iš to visus, aš žinau, kad gali tęsis labai ilgai, labai labai reikės nutraukti. Ir ačiū labai už šitas keturias klausimus.